Sodaičiai, 13 kelinys. Nu. Nu, ką jūs manote? 1113 serija. Jo, ten tas, kur 115 sezonas. Kas išlošė ten? Kas dabar... Kur 14 kartų brangesnį kažkokį balzamą parduoda, 14 kartų ja, brangesnį. Surado iš tikrųjų. Ne, tai surado tiesiog... Čia yra, kad buvo paaiškinta, kaip daromi iš tuštučių pinigai. Tai čia gera šito skandalo naujiena, tiesiog, nu... Visi pamatė, 23 kartus brangiau, visi pamatė kad tas tai daiktas, kuris Italijoje pirkti internetu kainuoja 3 eurus, pasiekia 109. Nu tai, nu jeigu yra durnių, kurie moka, nu tai kažkas tais pasinaudoja. Džiaugiuosi, kad tai sudaitė neblizgių žvejybai negamyje. O šiaip apie tą visą skandalą, nu tai yra tokia diagnozė, kaip egzibicionizmas. Tai čia tas ir yra, nu. Tas viešas apatinio nešimas į televiziją ir į laikraščius, tai yra egzibicionizmas ir nieko daugiau. Dabar, ką jie čia šneka? 1,380,000 grynojo pelno iš šito egzibicionizmo ir iš tų pateptukų. Ir, taip pat ar iš egzibicionizmo, ar iš kitų dalykų, ar iš, tai čia jau dar reiktų išsiaiškinti. Tai jie taip deklaravo? Gal čia atsirins vis dėlto kokia nors... kažkokia tai tokia tarnyba Lietuvoj, tokia struktūra, kuri vis dėlto išsiaiškins, kiek ten, ar ne kaip ir su Audrium kalbėjom, ar ten yra kažkokie tai gali būti legalizuojami, kokie nors draugių pinigai įdomi uždirbti, ar ne, ten nu, vis dėlto nu, yra tokių įtarimų, bet ar jeigu Šimonytė mūsų klauso, tai gal ir tarnybos klauso, gal jiems nu, vat, būtų pagalbos, kiek pateikėm informacijos, kiek vat, kestutis surenka viešųjų pirkimų ar ne istorijų. Čia toj bus, babam, tų viešų. Tai gal jiems irgi bus pagalbos. Kažkaip tai jūs nuplaukėt, nu, net prie Sodaičių sugeba prikabinti kokią nors ekonominę analizę. Yra kita problema, visuomenė linksta link Sodaičio. Šitagi, va, kaip jinai vadinasi, jinai nesukelia žmonėm, vat jai pavydį, tikriausiai, kad graži tokia. O kas plaukų tepalą verda, jisai ar jinai? Bet mūsuose liaudyje visada tas, kuris skriaudžiamas ir puolamas, mūsuose taigi labai mėgsta, nu kaip iš tikrųjų mūsų tauta yra tokia, mylėti tuos, kurie yra skriaudžiami. Nes dabar juk Sodaitis tai yra auka, jisai juk jį kaip ir apvogė ten, ar ne, ir namo kažkaip jam ten atseit ne, jinai namą perrašė mamai. Kodėl prieš jį iš... Kodėl ne tau? Ne, tai čia... Ir galbūt dėl to mūsų tauta tos vat, nuskriaustosius myli, nes jūs pažiūrėkite. Bet jinai nuskriaustagi. Bet, nu, kaip, atrodo, kad Sodaitis nuskriaustas. Nes Sodaitis sakė, kad iš jo ten viską atėmė. Nes, pavyzdžiui, jeigu palyginus, ane, jeigu Tapinas puolant Matijošaičio, tai jisai yra auka, reiškia laimi iš pirmo turo. Ar ne? Tai kažkaip vat, tas mūsų tautos vat, toks vat, yra. Bet man patiko mintis, kad iš principo, man Žemaitaičio mintis patiko, kad iš principo Aistė Gedvilienė, uždrausdama žvejybą, padidins Matijošaičio pelną Kaliningrade. Ne, čia tai per du saugę žmonės vienas kitas skriaudžia, tai čia dar ne. Ar jūs galvojate, yra... kad Matijošaitis gaudo Kaliningrade žuvį? Nu, bet aš irgi abejo. Tai yra akcijų, ten toj, ne akcijų, o biržai perka lašišą. O visa kita, pavyzdžiui, krabai. Ir vėl apie žvejybą. Nu, ne krabai. Pagaliau apie žvejybą. Pagaliau apie tuomenę. Nes bręsta dar vienas skandalas. Nes čia tai aš sakau, du saugio žmonės pešasi. Bet yra kitas dalykas. Tokia Velionė Segelavičiūtės motina padavė į teismą savo anūką. 8 metų. Ir reikalauja turto. Taip. Tai čia yra... Va čia yra įdomiau. Jo, kai jie gal... Taip, 8 metų anūką jinai padavė į teismą ir, po to, parašė, ir po to parašė, kad viskas ramiai sėdėkite, čia viskas tam, kad blogam tėčiui netitektų turtas, dukrelės turtas. Dukrelės turtas.
Va, nes jinai rašė vienu žodžiu, va tas man gražu. Taip, kad yra apie ką Lietuvoje išnekėti. Ir neveltui Lietuvoje tiek Bentlių važinėja. Visi kažką tai vat, išskyrus mus. A jūs todėl, kad, apie šlakius, apie karšius? Jo, šlakiai karšiai. Gerbimieji. Ir dar vienas dalykas, jo, mes dėl to ir šnekam aukštuomenėm, nesuprantam mes dažnai tų dalykų, nes kaip ten parašyta pas mus, nepamirškite pašerti sarginio demokratijos šuns, tai yra mūsų OPTV komandos, jūs taip pagalvojate, kad mes irgi kaip tas, irgi taip CO2 gyvi. Ne, nes labai, bet iš tikrųjų aš labiausiai dėkoju jums visiems ir patronai gauna mūsų visas laidas, kurios yra įrašytos ir tarp kitko, ką mes turėsime, čia bus bomba. Aš patronams iš tikrųjų sakau, gaudykite savaitgalį, nes mes kalbėsime su profesoriu iš Taivano universiteto, tokia ponia Rapaport, jau mes ir esam sutarę apie tai, kiek iš tikrųjų mūsų politikams realiai buvo sumokėta už šitą Taivano aferą. Jinai taip atvirai ir sako. Taivane ten jie savo hieroglifais viską yra pasirašę, ant Lietuvos pikti yra, nes paėmė ir po to dar pakeitė viską, nes turėjo čia stovėti kryžium ir gulėti. Tai paėmė ir nepadarė. Paėmė, pradėjo daryti, o po to atšaukė. Čia yra, vat kaip su tais, žinokite, Kaliningrado tranzitu. Iš pradžių išardysim bėgius, o po to visi šito, kaip ten tas Medvedevo, ten to, kaip ten meso kombinato, važiuoja tralai per Lietuvą. Tai žiūrėk, atvažiuos kokį porą kungfu vienuolių santykių aiškintis. Jo. Su tais, kurie paėmė. Atplauks. Tai va, tai turėsime, aš sekmadienį įrašinėjom, tai sekmadienį ir gausite, nes visi kiti gaus kažkada tai kitą dieną arba pirmadienį, kaip čia jau sutarsime. Ir tose schemose, atsimeni, kai matėm. Bet schemos yra fantastinės, ką jinai pasakoja, tai yra kažkas tai tokio. Čia yra afera. Ir kad pas mumis Taivano forumas prasidėjo nuo kada? Nuo 21 metų buvo įkurtas, kurį įkūrė Gintaras Steponavičius. Atsimeni ten tos gėlytės jau, kai suėjo ir ponia Mateikienė, ir aplinkos apsaugos departamento direktorius. O dabar kainos aiškėja. Kainos aiškėja, nes ten, čia sakau, tas pats, kur prisidėjęs ir prie dėžutės buvo legendinis. Visi ten, jie labai faini, bet tai čia sakau, čia aš čia tiesiog dėkoju patronams ir visą laiką jiems atsilyginam visokiais būdais, kada tik tai turim kokio nors ekskluzyvo, tai be reklamos ten sudedam, kad jie žiūrėtų pirmi ir taip toliau. Kada nors mes ir pradėsime, aš jų jau netrukdau ten pasišnekėjimais visokiais, ten galėtumėm dar kažkokiu tai, bet jau tokius dalykus ekskluzyvus visus pirmiausia jiems, nes jie stabilizuoja OPTV veiklą labai stipriai. Tai ačiū jums visiems, o kie, kurie dar neradote, tai po kiekvienu mūsų įrašu yra parašyta. Gerai, einame prie korupcijos, ten jau netrukdote jūs man kalbėti apie glamūrą, apie kančią, kaip ten Sygel kančią, kur jinai visai papasakojo, kaip jinai, kokia jinai didelė motina ir kaip ten, kaip jinai iš namų dirba ir kaip auklės prižiūri ir prosina sodaičio. Ten yra labai gražus interviu, toksai sąmonės rautas, gali sakyti, praktiškai prūstas.